Sidewalk. Šaligatvis. Sidewalk. Coin. Moneta. Coin. Taigi, pakartojam po manęs. Coin. Huge. Milžiniškas. Huge. Market. Turgus. Market. Throat. Gerklė. Throat. Tie. Kaklaraištis. Tie. Amber. Gintaras. Amber. Liquid. Skystis. Liquid. Election. Rinkimai. Election. Bark. Loti. Bark. Cute. Mielas. Cute. Nails. Nagai. Nails. Pan. Keptuvė. Pan. Torch. Žibintuvas. Torch. Perfume. Kvepalai. Moterims. Perfume. Cologne. Kvepalai. Vyrams. Cologne. Height. Ūgis. Height. Prison. Kalėjimas. Prison. Thirsty. Ištroškęs. Thirsty. Trouble. Bėda. Trouble. Dozen. Tuzinas. Dozen. Referee. Teisėjas. Referee. Beetroot. Burokas. Beetroot. Unique. Unikalus. Unique. Storm. Audra. Storm. Heat. Karštis. Heat. Notes. Užrašai. Notes. Flavor. Skonis. Flavor. Nation. Tauta. Nation. Digestion. Virškinimas. Digestion. Break. Sulaužyti. Break. Pancake. Blynas. Pancake. Belt. Diržas. Belt. Tissue. Servetėlė. Tissue. Scarf. Šalikas. Scarf. Castle. Pilis. Castle. Old town. Senamestis. Old town. Manager. Vadybininkas. Manager. Mix. Maišyti. Mix. Wet. Šlapias. Wet. Curious. Smalsus. Curious. Na, sveikinu išmokus keletą naujų žodžių angliškai, taip pat nepamirštam prenumeruoti ir paspausti patinka mygtukus, kad galėčiau kurti daugiau tokių video. Dėkui, kad žiūrėjot. Ir žinoma, galite pažiūrėti šitą video dar kartelį, jeigu neišmokot visų žodžių.